ne trukdo. Jokie užkulisiai, jokie funkcionieriai ir jokie politikai, na? Žinoma, yra rėmėjai, yra aukštas pareigas užimantis pareigūnai, kurie šiandien turi įteikti trofėjus ir medalius. Turkijos vėliava įnešama pirmoji, sidabro medalininkai žygiuoja į areną. Pažymėti sidabru. Įeina ir amerikiečiai. Turėtų pasirodyti Lietuvos komanda. Taip, Lietuvos trispalvė ir Lietuvos krepšininkai. Išžygiuoja su Lietuvos trispalvėmis ant pečių. Šaunuoliai, nuostabus čempionatas. Nuostabi komanda, nuostabus neprilygstamas žaidimas ir gero. Didžiausias siurprizas iš visų, kokius Lietuvos krepšinis yra mūsų šaliai pateikęs. Vienas iš didžiausių ir vienas iš maloniausių. Na, gal galima būtų palyginti tą siurprizą su siurprizu Sidnėjaus olimpinėse žaidynėse. Linksmai nusiteikę Lietuvos krepšininkai. Ir jie pirmi. Jie pirmi turėtų žengti ant pjedestalo. Bronzos medalius įteiks FIBA prezidentas Ivanas Manini. Ir pirma naudingiausių krepšininkų penketas. Įteikė François Demo, tai yra TISO prezidentas, vieno iš FIBA rėmėjų prezidentas ir Turkijos sporto ministras. Rokas Natizas Kulzakas. Ir pirmoji pavardė yra įgyvėtas Turkoglu. Kevinas Durantas. Linas Kleiza. Kaip ir buvo galima tikėtis, Linas Kleiza. Pastumtas. Trečia į lengvojo krašto poziciją dėl to, kad aukščiau už jį yra Luisas Skola. Sudėtinga būtų prieš šį penketą atsilaikyti. Geras penketukas būtų už galvos apie bet kuriam pasaulio trenerį. Naudingiausias krepšininkas dabar. Most valuable player of this championship. Ir jis to nusipelno. Labai ir tai. Išskirtinis atvejis. Naudingiausias krepšininkas būna paėmamas ne iš nugalėtojų komandos, tačiau net jeigu šiandien amerikiečiai būtų kažkokiu stebuklingu būdu pralaimėję turkams, ko gero, Kevinas Durantas būtų vis tiek gavęs šį apdovanojimą.
Ir dabar metas jau bronzos medalis. Bronzos medalis įteikia visas pats. Ir su prezidentas Ivanas Mainini ir taip pat Turkijos ministras pirmininkas. Recepas Tayyipas Erdoganas. Lietuva žengia ant bronzinio piedestalo. Tai yra fantastika. Tai yra neįtikėtina ir nuostabu. Nepatinka matyti ministras pirmininkas Turkijos vietos publikai. Dar kartą. 12 šitų bronzinių krepšininkų. Renaldas Seibutis, Mantas Kalnietis, Jonas Mačiulis, Martynas Pocis, Robertas Jeftonas, Martynas Gecevičius, Tomas Delininkaitis, Timas Jesaitis, Linas Kleiza, Tadas Klimavičius, Paulius Jimkūnas, Martynas Andriškevičius ir Kęstutis Kemzūra, kuris žinoma, taip pat dėkoja ir visam štabui, ir visai, ne tik trenerių štabui, bet visam tam štabui, kuris aplinkui, dėl to, kad, kaip sakė Kęstutis Kemzūra, vienas tu padaryti nieko negali. Tai yra didžiulė, tai yra didžiulė Lietuvos krepšinio pergalė. O mes tik atvažiavome čia, apšilti kojas ir nepadaryti nereikalingos pertraukos prieš Europos krepšinio čempionatą, kuris kitais metais vyks Lietuvoje. Kitais metais niekur nereikės važiuoti. Kas gali būti, kad bilietus į krepšinio rungtynes bus gauti įmanoma dar sunkiau negu svečiose šalyse. Bet kita vasara mūsų laukia. Dideli ir įdomus įvykiai. Ir kas galėjo pagalvoti, kad jie bus tokie dideli, tokie įspūdingi ir tokie nuostabūs čia, Turkijoje, pasaulio krepšinio čempionate. Viena iš jaunesnių komandų šiuose pirminybėse su jaunu treneriu. Už vairo įrodė, kad šitame čempionate negali įveikti tik tai amerikiečių, kurių negalėjo įveikti niekas. Lietuva. Ir toliau, krepšinio žemėlapyje didelėmis raidėmis. Na, o dabar aplodicentai ir Latvijos Turkijos komandai, kuri taip aukštai dar niekada nebuvo. Tai yra komanda, kuri nėra laimėjusi niekada jokių aukštų medalių. Tai yra komanda, kurios pasiekimas iki šiol buvo didžiausias Europos čempionato. Nėra Argentinos, nėra Graikijos, nėra Ispanijos. Nėra Brazilijos, nėra daug komandų, kurios galėjo būti šitą piedestalą. Yra tik tai tos trys, kurios nužygiavo iki pat galo ir iškovojo pergalę. Lietuvos rinktybė iškovojo lemiamą pergalę šiandien. Turkai taip išeina iškovojo pergalę lemiamą vakar pusfinalio rungtynėse. Tai buvo jūsų dabartinis žingsnis. Sidabro medalius. Na, o dabar metas čempionas. Jungtinių Amerikos valstijų komanda yra pasaulio čempionė, numeris vienas ir geriausia komanda planetoje. Niekas su to ginčytis negali, jeigu norėjo to pasiginčyti, galėjo tai padaryti aikštelėje. Dabar jau vėlo ir pasaulio čempionai yra būtent Jungtinių Amerikos valstijų krepšininkai. Prezidentas užleidžiantis jau savo vietą Bobas Elfinstonas ir Turkijos prezidentas Abdulla Gülis teikia nugalėtojų trofėjų ir aukso medalius. Na tikrai, nesuvaidintas šypsenas
tikra, tai yra komanda, kuri norėjo laimėti, kuri stengiasi tai padaryti, kuri žaidė iš visų jėgų, kuri žaidė ne tik savo malonumui, bet kuri gynėsi su neregėtu ir didžiausiu intensyvumu šiame pasaulio krepšinio čempionate. Ir tai yra komanda, kuri iškovojusi šią pergalę, nelaiko jos kažkokia kitokia, nelaiko kažkokia keista ir iš kito pasaulio. Tai yra didelė pergalė visiems šiems jauniems amerikiečių krepšininkams ir lygiai taip pat kaip Lietuvos krepšiniui. Ko gero ir Amerikos rinktinės gali iškirsti dilemą, na, tarkim, prieš Londono olimpiadą. O tai kas dabar turi važiuoti? Didžiosios senosios žvaigždės ar tos, kurios parodė, jog gali žaisti aukščiausiu lygiu ir skinti trofėjus dabar ką tik? Na, bet mes dabar šių klausimų dar ko gero galime ir nespręsti. Jau labiau, kad olimpiada dar toli. Mūsų dabar laukia Europos krepšinio čempionatas Lietuvoje. Tad kitko, į olimpiadą amerikiečiai užsitikrina savo vietą. Pasaulio čempionai patenka į olimpines žaidynes automatiškai, kol kas yra taip, kad nebūtinai automatiškai į olimpiadą pateks šeimininkai, tai yra Didžiosios Britanijos krepšininkai. Ir Europai yra skirtos tik tai dvi vietos, tai reiškia, kad norint patekti tiesiai į olimpines žaidynes iš Europos čempionato, reikia nužygiuoti iki jo finalo. Praėjusį kartą dar buvo ispanai pasaulio čempionai, tai buvo užteko ir bronzos, kurią Lietuviai iškovojo ir taip pateko į olimpiadą. Taigi jeigu Europos čempionate Lietuvoje nepavyksta patekti į finalą, tada yra dar vienas kelias. Keturios Europos komandos nuo trečios iki šeštos patenka į bendrą kvalifikaciją, kurioje dalyvauja 12 žmonių. Ir iš tos kvalifikacijos, iš tų 12 komandos, tik tai dar keturios prasimuša į olimpiadą, taigi puikus ir ilgas kelias link jos.